Išeis. Įeinu į savo Facebook'ą pažiūrėti, ar tikrai laivinas. Na, rašau live, sveiki, sveiki mano Facebook'o draugai, ką išeinu gyvai šiandien. Nežinau, kelinta maratono pamoka, iš tikrųjų nebuvau gyvai daug pamokų, kalbėjau su visom Instagram'e ir tad šį kartą pas mane išeinam gyvai. Tęsti maratono, tarp kitko tai paskutinį mūsų savaitį maratono ir turiu svečiuose Dainą, Kariną ir Justiną. Tad pasidalinsim šiandien savo pamokos tema, tai yra mokėjimas klausyti, kodėl mes turim mokėti klausyti ir kaip mes turim mokėti klausyti. Tad merginos, noriu paklausti jūsų nuomonės, jūsų šios pamokos atsiliepimus, ką išmokot, ką sužinojot ir pasidalinsim šiandien su jums gyvai mano sienui. Tad prašom, Justina, kaip tau šiandien šios dienos pamoka? Labai iš tikrųjų įdomi ir sužinojau gan gerų dalykų, kaip pats pirmiausia, ką reikia atkreipdėmėsi tai į save, ką tu nori papasakoti tam žmogui arba klientui. Tada antra dalykas, tu turi atkreipti į patį žmogų ir tu turi jo klausyti, ką jis kalba, kaip jis kalba. Ir trečias dalykas, tau nereikia automatiškai jau žinoti klausimus ir kokius klausimus užduoti, nes mes visi esam skirtingi ir mes iš tikrųjų nežinom situacijos, tai mes negalim iš karto susigalvoti klausimus ir aš užduosiu būtent tokius ir tokius klausimus. Jau geriau išklausyti to žmogaus, kokie jo yra norai, apie ką jisai kalba ir tada vesti ne monologą, o vesti dialogą. Kartu tenai pritarti, patarti, jeigu reikia kažką. Tai labai įdomu, nes dažniausiai tai ką mes, dažniausiai mes susijėmam monologų, ne dialogų. Man labiausiai įstrigo tai, kad lyderiai ir tie, ta prasme, žmonės, kurie daug pasiekė, jie moka klausyti ne tik ausim, bet ir akim. Taip pat va, tas yra ir tas toks tai, kad pirmą reikia išmokti, taip pat žiūrėti, ką žmogus kalba ir išklausyti jį žiūrint, ne tik tai ausimės. Karina, ką tu pasidalinsi iš šiandien? Man iš tikrųjų labai patiko tema, nes tai buvo kalbėta ne tik, kad kaip Regina minėjai, ar ne, kad mes turim ne tik klausyti, bet mes turim stebėti patį žmogų, kaip jisai kalba, kokius jisai ženklus duoda, kad tai neturi būti monologas galvoj ir galvojimas, o ką man pasakyti, o ką man padaryti, nes tada automatiškai gaunasi, kad tu nesi geras klausytojas, nes tu vis tiek vedi savo galvoj monologą. Nes aš pati asmeniškai, vat ką turiu tokį kaip pavyzdį pasidalinti, kai mes, pavyzdžiui, su drauge ar ne kalbam, su viena drauge, tai mes turim tą tokį pokalbį, kad mes viena kitai duodam atsakymus, bet kalbėdamos viena su kita. Turimini, taip viena kita gerai girdim, taip viena gerai kita suprantam, kad mes paskui šnekėdamos duodam tam tikrus atsakymus, ką mes norim sužinoti. Arba kaip kartais būna, kai tu su gera drauge šnekiesi, bendrauji, kalbi, daliniesi, tai tu žiūrėk pats savo atsakai į tam tikrus klausimus. Kaip arba žmonės eina, sakykime, pat psichologą, kaip psichologo darbas yra neduoti žmogui atsakymus. Žmogus pats savo duoda atsakymus. Tiesiog tinkama linkme, užduodant gerus klausimus, žmogus pats savo atsako į tai. Tai čia turbūt ir yra tas pavyzdys, ką reiškia geras klausytojas. Tai mano būtų toks pasidalinimas, merginos. Na, o Daina, ką šiandien? Šiaip iš tikrųjų labai aktuali tema visiems, nes mes dažniausiai tik tais mokame išsakyti ir skubame kuo greičiau pasisakyti
jau žmogus žiūrėk šneka ir jau galvoje mes jau kūrėme klausimus, tokiu būdu tas žmogus gali iš karto pastebėti, kad tu netidus ar ne, nesusikaupęs ir nesiklausai, ką jis sako. Tai pagauti save ir stabdyti save, manau, kiekvienam reikėtų, nes mes įpratę labai daug kalbėti, o neišklausome žmogaus, įsiklausyti, ką žmogus mums nori pasakyti, išklausyti jį, nepertraukti, kas yra labai svarbu. Nežiūrėk, žmogus jau pradeda kalbėti, o tu jau kažkaip nori pertraukti, vat man irgi tai buvo, ar dar kažką dadėti, kad pabaigti tą, išsisakyti. Vat mes visi mėgstam kiekvienas išsisakyti, nes kiekvienas galvojam automatiškai, kaip ir logiška, kiekvienas apie save, aš ir noriu pasisakyti, aš ir, bet neišklausome, vat tas vat menas klausytis, tai vat kiekvienas lyderis tą moka ir mums tikrai reikia to išmokti. Nes aš ir pati save pagaunu, kad aš taip noriu išsisakyti, taip noriu, ir man tai buvo, bet supranti, save turi stabdyti, kad reikia išklausyti žmogų iki galo. Ir būtent klausytis tuo momentu ir nekurti iš karto ten tų klausimų. Klausytis dialogą, ką jisai sako, ir paskui automatiškai gims tos idėjos, ko paklausti, ar ne. Ir man labiausiai patiko, kai Richardas Bransonas eina su blonknotu ir jisai užsirašo žmonių visas idėjas, ten, sakykime, skundus, dar kažką, ir tokiu būdu jis pagerina savo darbą, ar ne, nes 76% žmonių palieka savo darbus vien dėl to, kad jų niekas neklauso, neįsiklauso, ko jie nori. Tai va čia didžiausia problema, nes kiekvienam darbe, kiek aš buvau, ir tikrai jie viršininkai visiškai nesiklauso, jiem neįdomu, bet iš tikrųjų nuo mūsų ir priklauso visas jų tas darbas, ar ne, visas tas pelnas. Tai vėlgi tai yra labai svarbu, vat, išklausyti, ko žmonės nori, nes aš su tuo irgi matau, susiduriu, bet jie tave kaip ir ignoruoja, nes jiem kas svarbu, tik tais pinigai, o visą tą pelną pinigusgi mes ir atnešam jiem. Tai va tokie mano pastebėjimai, pasisakymai. Man dar tarp kitko įstrigo tas idealus pašnekovas ir va žinau dar per kitus mokymus, kur irgi ėjom. Tai būtent, kad mes turim taip pat prisitaikyti, sakykime, yra tokių pašnekovų, kurie labai greitai kalba, kurie labai lėtai, kurie būtent vis laik reikia atkreipti dėmesį, kad būti tame pačiame lygyje su kitu pašnekovu. Tai sakykime, jeigu pašnekovas yra labai lėtas, o mes būsim labai greiti, tai mes viens kitų irgi nesuprasim. Mm-hmm. Tai būtent reikia tą pritaikyti tą būtent pašnekovų toną, balsą, pažinti, kaip jisai kalba, kokiu tempu. Būtinai reikia žiūrėti, kokią pozą, jeigu žmogus, sakykime, užsidaręs būna ar ne, daugiausiai ir kūno kalba būna tuo pačiu stebima, kaip žmogus kalba. Tai vat, būtent aš irgi atkreipiu visą dėmesį, vat, kad reikia žiūrėti, kaip tas pašnekovas, koks jisai yra ir kokiu būdu jisai kalba. Ir prisitaikyti prie jų, kad būtent būti tam pačiam lygiai ir taip pat kalbėti, kad suprastum viens kitą. Tai vat, būtent dar man šitas įstrigo iš mūsų pamokos. Ir tai vat, kaip ir Daina minėjau, kad versle kiekvienas turi savo išklausyti, norint išlaikyti darbuotojus ir suprasti. Na, o ką dar merginos iš pamokos pasidalinsim? Aš šiaip norėčiau jumis paklausti, ar sugebėtumėt išklausyti žmogų, kuris jums, na, sakykime, ne prie širdies, nu nelabai. Bet va, tenka su juo kalbėti, mokėtumėte išklausyti. O gal jau ir teko, gal gali pasidalinti kažką? Manau, kad teko ne viena ir ne kartą jau. Bent jau man, tai žinau, kad aš galiu tai padaryti. Ir paprasčiausiai, aišku, žinoma, tu klausai, bet aš pasilieku prie savo nuomonės ir tam žmogui palieku savo nuomonę, palieku savo įsitikinimus. Ir jeigu žinau, kad man su juo, ta prasme, aišku, ir paskiau, tu vis tiek su tuo žmogum nebendrauji. Kaip bebūtų, tu nutolsi nuo to žmogaus ir stengiasi su juo daugiau nepalaikyti ryšio. Tai bent mano čia toksai jau. Tokia nuomonė ir tokia strategija.
Justina, tu norėjai pasakyti kažką. Aš tai turėjau tokiu atveju, kaip žmogus gan sunkaus charakterio, bet tai vis tiek išklausai tu jo ir jeigu reikia ir kažką patari arba kalbi, bendrauji su jo, nes iš tikrųjų kartais atrodo, kad žmogus yra sunkaus charakterio, bet kaip jisai pradeda kalbėti, tai visiškai kitaip pasirodo, nes tu negali spręsti apie žmogų iš pirmo žvilgsnio, kaip jisai yra. Gal jam buvo, pavyzdžiui, bloga diena arba kažkas nesisekė, tai dėl to ir taip sureaguoja kartais žmonės. Aš tai tokia, nu gerai, išklausau bet kokiu atveju. Aš tai iš tikrųjų stengiuosi perlaužti save, turiu vienį, tą savo ego, tą vertinimą, ar tas žmogus yra teisus ar neteisus. Kaip Regina ir minėjo, tikrai mes turbūt per savo gyvenimą juk visada sutiksim žmonės, su kurių nuomonė nesutampa, ar ne, nu, tai yra natūralus dalykas. Tai aš visada išklausau, man tai nėra jokios problemos. Ir aš iš tikrųjų dažniausiai esu vadovaujasi tuo, kad jeigu aš jaučiu, kad mūsų nuomonės labai stipriai skiriasi ties tam tikrais klausimais, aš savo nuomonės neperšu ir tiesiog palieku tą žmogų sau su savo nuomonę ir aš pasilieku su savo nuomonė savo dui. Ir nes aš tiesiog asmeniškai, jeigu manęs aišku vat, paklaustų, ką aš galvoju, tai aš atsakau į tą, bet jeigu manęs neklausia mano nuomonės, aš jos ir nekišu, patarimų taip pat šiaip stengiuosi nedalinti, nes ir pamoko yra, kaip pat minėta, ar ne, kad patarimų nereikia dalinti žmonėm, turi menį pati savo energiją švaistai be reikalo, visom prasmėm, kalbant energetiškai, psichologiškai, jeigu tavęs neprašo žmogus patarimo, nereikia jų dalinti tiesiog. Tai yra mano tokia nuomonė. O kaip tu, Daina? Šiaip teko ir ne vieną kartą, kaip jau minėjau, turbūt gyvenime mes visi su tuo susidursime, bet tikrai būna tokiu atveju, kad sunku su jais kalbėti, bendrauti, bet kartais nebūna išeities, tarkim, kaip darbe dar kažkur. Vis tiek reikia atrasti tą kontaktą, prie jo prieiti, prisiderinti. Ir paskui tiesiog bandyti kalbėti, bet iš tikrųjų teisybė, tu sakai, Karina, nuomonės tikrai nereikia piršti, mes visi skirtingi ir kiekvienas turim ją turėti ir tai normalu. Ir mes negalim įpiršti savo nuomonės, savo patarimus, mes galim tik pasidalinti taip, o kaip jisai jau tenai jisai priims, nuspręs, tai jau čia kiekvieno pasirinkimo laisvė. Nes kiekvienas mes suaugęs ir turim elgti suaugusiai, o ne vaikiškai piršti, ten, kad būtent manęs išklausytų kaip dauguma, aš visada teisus, tu neteisus, tai va tokie va vaikų žaidimai, darželiai, kad ten aš tave perauklėsiu, čia tu manęs klausysi ir panašiai, nu, turbūt kiekvienas girdėjo šitas frazes, tai čia yra toksai vaikų darželis, vaikų pozicija. O kaip jūs jaučiatės, pavyzdžiui, sakykime, jūs kalbat ir jūs jaučiat, kad jūs jų neklauso ir ta būna, žinai, toksai pašnekovas, kad tu turi pasakyti, ir, kad ir darbe kažkas būna ir tu jauti, tiesiog jauti, kad jis visiškai neklauso tavęs, jis visiškai kitam savo pasaulį. Kaip jūs va tokio, tai tada elgiatės, ką jūs va būtent, nes aš žinau, pas mane darbe yra tokių žmonių, su kuriais galima ilgai ir nuobodžiai kalbėti ir vis tiek, žinai, kaip sakoma, žirnius į sieną ir būna tokių situacijų, atrodo, vat, ir negali, paprasčiausiai tavęs neišklauso ir nesupranta, tai vat, kaip tokiu būdu, ar buvo jums tokių situacijų daug? Būna, erzina, aišku, iki esu erzina, nemalonai, Regina, bet, nu, vėl kažkaip nusiraminu, taigi žmogus toks yra, nu ką tu jo nepakeisi, neįkalsi, jisai pats nenori keistis, klausyti, tai ką tu tiesiog, nu, turi palikti į ramybę, ar ne, da, aišku, sunku su tokiu žmogum sueiti ir dirbti, ir aš pilnai suprantu tave, Regina, ir pas mus taip pat būna, o ką tu padarysi, tu negali, atrodo, tikrai išnervuoja tave, nu, bet negali nieko tokio padaryti, reikia tiesiog kažkaip bandyti nusiraminti ir nežinau, tiesiog gal palikti į ramybę ir gal pas susivoks, ar gal kažkas kitokių patarimų, Justina, Karina, turite.
Aš iš tikrųjų, jeigu žmogus neklauso ir, tarkim, aš galiu pasakyti savo nuomonę, kaip man atrodo. Aš galiu patarti, bet aš patariu ne iš mano nuomonės, bet ką aš žinau, kaip turėtų būti, jeigu, tarkim, su grožio srity. Ir aš duodu žmogui pasirinkimą. Jisai nori priima, nori nepriima. Yra jo vada ir jo reikalas iš tikrųjų. Ir aš tikrai nesureaguoju nei piktai nieko. Tavo pasirinkimas. Kiekvienoj srity labai skirtingai, nes kas su kuo susiduria, tai būtent naukarina. Aš tai iš tikrųjų turbūt išskirčiau į tą turbūt į darbinę pusę, ar ne, kai tu šneki su savo kolega, kuris tavęs negirdi, ar ne, tai turbūt labai irgi dar nuo labai didelių faktorių priklauso, ar tu pats esi vadovavimoj pozicijoj ir tas kolega yra, ar ne, tavo pavaldinys, tai kai tavęs negirdi, o jisai turi kažką padaryti, tai turbūt yra sunku, ar ne, kai tu esi už kažką atsakingas, o žmogus nedaro, ar ne. Tai turiu meni, aišku, tu kaip vadovas turi surasti, tada reiškia kitokią kalbą, kaip šnekėti su tuo žmogum. Jeigu tai yra žmogus lygus su tavim lygiu, ar ne, pozicijai darbiniai, nu, tai turbūt nėra jokio skirtumo, nu, jeigu tu manęs negirdi, tai negirdi, tai yra tavo reikalas, tiesioginė to žodžio prasme. Nu, šeimoje yra dar visai kitoks dalykas. Kai vaikas, pavyzdžiui, manęs negirda, ar ne, jeigu aš sakau, kad nelysk, pavyzdžiui, kad ten gali prisiverti pirštus, tai vieną kartą pasakai gražiai, kitą kartą tai gali ir truputį balsą pakelti, nes nu, tu saugai savo vaiką ir vat, jeigu jau vat, vyras negirdi, tai jau pykstu. Naturaliai sakau. Jeigu vyras negirdi, tai nu, su to reikia dirbti. Vat, gavau pamoką gerą, šiandien reiks praeiti tuo žingsnį po žingsnį. Labai yra skirtingos situacijos, tiesioginė to žodžio prasme. Ir turiu menį, ir pavyzdžiui, jeigu tevam kažką sakai, ar ne, tai dar yra visai kitokie dalykai, ar ne. Mes niekada negalime savo tevam, ar ne, pakilti aukščiau virš tevų ir aiškinti savo tevam. Mes tiesiog galim kaip patarimą duoti. Kai yra draugė, ar ne, jeigu tu matai, kad tavo draugė nu, nesupranta to, tai tu jos, ją irgi neįpirši galvą, juk susipyksti su ta drauge, tiesiog palieki gražią ir lengvą poziciją, tai čia labai, nu, skirtingos situacijos yra, bet sakau, turbūt sunkiausia, Regina, man kabliukas yra tas, jeigu manęs negirdi mano vyras, nu, turime tikrai su tuo reikia dirbti. Na, Karina ir man nepergi, manau, iš tiek tikrai reikia su to dirbti. Vadinasi, tada jūs, mes turim išklausyti arba ir pasilikti prie savo nuomonės. Taip. Nelipdyti etikečių, kaip mes taip norim, vat, kad žmonės išklausytų, klausytų tas etiketės. Aš gal sakyčiau, aš anksčiau tokia buvau, kad jeigu negirdi, tai aš tada pykstu, reaguoju, bet iš tikrųjų, kas man iš to, jeigu aš taip reaguoju, vis tiek manęs neišgirs. Tai jau geriau tada nusiraminti ir taip nereaguoti. O jo reikalas, jisai išgirs ar neišgirs. O vaikui, tai aš paprasčiausiai, jeigu kažką pasakau, ko negalima, tai aš paaiškinu, kodėl negalima, kas gali atsitikti. Ir paprasčiausiai pasakau, aš tave myliu, aš tave saugau ir geriau, tarkim, nekiš pirštų, nes tu gali prisispausti. Užsigausi ir pradėsi verkti. Bet tai pas tave biškutinis berniukas yra pas tave 8 metų, pas mane 3 metų mergaitė, pas mane viskas greitai vyksta situacijos. Biški irgi skirtumas. Tai turim klausimą, Inesa, ką jūs darote, jei žmogus ignoruoja tavo klausimą, tu po negirdi. Tai manau ir atsakėm į tai dabar, ką tik tai ignoruoja ir negirdi. Paprasčiausiai, man atrodo, labai daug situacijų, pagal kiekvieną situaciją susidėlioja visi, tai ignoravimas tikrai, žinau, būna sunku, ypatingai darbe, jeigu tave žmogus negirdi ir, kaip ir Karina sakė, pagal poziciją, pagal viską, kas vyksta, tai vat būtent yra taip, kad reikia labai labai gerai. Galų gale turbūt, aš dar pridėčiau, jeigu mes šnekam apie kažkokių draugų sambūrį ar kompanijų būnant, nu man tai yra tiesiog neetiška, tai yra labai prastas etiketas,
kai jeigu tu sėdi prie stalo su žmonėm ir tu užduodi klausimą, ar ne, ir tau neatsako. Nu, tai yra tiesiog, nu, tai yra ignoravimas. Nu, aš tiesiog dažniausiai nereaguoju, nes tiesiog suprantu, kad žmogus arba jisai nenori atsakyti, arba jisai neturi ką atsakyti tą klausimą. Nu, turiminį, koks dabar bus skirtumas, jeigu aš ten atiduosiu jam savo emocijas, jeigu pradėsiu apie tą galvoti. Aš tik savo blogiau pasidarysiu. Jinai net nesupras, ta žmogus, kuris vat, nesureagavo į tavo klausimą, jisai iš viso pamirš tą dalyką. Jam kaip ėjo pro šalį, taip ir ėjo. Tik tais tu pati tada, vat, kaip mes moteris, energetiškai prisimam, o kodėl jisai neatsakė, o kas jam čia yra, o paskui dar, kai tas mūsų tie tarakonai protė būna, ar ne, dar pradeda ten pinklės vinioti, tai gal ten tas, gal ten tas, gal ten tas, gal ten tas. Tiesiog, aš šiuo metu esu iš tikrųjų išmokusi tą dalyką, kad tiesiog, nu, tai yra tavo reikalas, tu jeigu nenori atsakyti, tai tu neatsakyk. Koks man pasakyti. Skirtingi ir mes jų negalim priversti ir nereikia, nes žmogus, jeigu atviresnis šnekantis, tai viskas su juo yra gerai, bet tas, kuris ten ignoruoja ar nieko nedaro, ar ten atsikalbinė, ar dar kažką, tai čia yra pasibėdos problemos viduje, jis turi nuo savęs pradėti. Čia ne tame, kad va, aš čia gal kažkokio, aš čia kažką gal padariau, kodėl jis toks. Mes pradedam visada galvoti, gal ką mes padarėm, bet tai tas žmogus pas turi keistis ir viskas aplinkui jam kitaip atrodys, o mes jau iš karto pergyvenam, būtent aš kažką padariau, o tu nieko nepadarai iš tikrųjų. Tai va čia būtent tarp pamoką ir buvo veiksmas lygų rezultatui, ta formulė, jeigu prisimena, tai va tas ir yra, kad reikia bandyti atrasti tą formulę, kaip tą rezultatą, kaip priartėti prie viens prie kito, kad gaut tą rezultatą, gerą komunikaciją ir, kaip sakė, connect должен быть. Nu, tas kontaktas turi būti. Kontaktas turi būti, jo. Ir tas kontaktas turi būti, kad jeigu neužmeskam kontaktų ir to ryšio nebus, ir to pokalbų nebus tokio išklausimo. Tai vat, iš tikrųjų, kiekviena situacija yra labai labai skirtinga ir manau, bet būtent, ką gavom šioj pamokoj, tuos visus, kaip sakyti, tik pointus, būtent žinias tikrai, tikrai galima pritaikyti ir bent jau sekti savo pašnekovą ir būti išklausomam yra prabanga. Iš tikrųjų, ir labai labai mažai žmonių moka išklausyti, dauguma visi bando įsikišti ir iš tikrųjų ir aš pati tokia dažnai nebaigi klausyti žmogaus, jau pradedi uždavinėti klausimus. Bet būtent, manau, tikrai visa šita pamoka mums davė nemažai žinių, kaip ir visos praeitos. Tad gal ilgiau nesitęsim, nes ilgiai laivai labai žmonėms paskiau nusibosta išvėti. Tad geriau, tad manau, kad aš į merginos, kurios atėjo pas mane į svečius, pasidalino šią pamoką, malau vis laik įdomu ir pat kiekvienos, išgirsti iš kiekvienos savo poziciją, požiūrį ir savo žinias pasidalinti, taip kad ačiū visoms, kurios buvo su manim ir ačiū, ir susimatysim rytoj. Iki gero vakaro. Ačiū.